Šiame reportaže nagrinėsime senovės lietuvių karių ginkluotę. Kokia ji buvo, ar smarkiai skiriasi nuo vakarų Europos? Ir kokiai simboliai senovės lietuviai puošdavo savo ginklus? Ir ką jie galėjo reikšti? Kaip atrodė 13-14 amžiaus lietuvių kariai bei jų vadai? Dar 19 amžiuje romantizmas suformavo tokį lietuvių karių vaizdinį. Jie buvo barzdoti, apsitaisę lokinomis ir daugiausia ginkluoti medinėmis kuokomis. Tačiau ar tai tiesa? Į šį klausimą gali atsakyti valdovų rūmuose surengta paroda Kariauti pratusi tauta. Taigi, leiskimės į lietuvių karių paslaptis. Jeigu 14 amžiaus viduryje sutikčiau tokį vyrą, dėvinti tokiais drabužiais, šarvais ir rankoje turinti ietį, kas tai būtų? Tai būtų kunigaikščio aplinkos žmogus, kilmingasis, rinktinis vyras, kaip minima kronikose. Tai karo vadas ir panašiai. Ar tie karo vadai labai smarkiai skiriasi nuo vakarų kariuomenių karų vadų? Ne visai, ir taip ir ne. Iš esmės skiriasi kai kuriais dalykais, kurie yra vietinės kilmės, kaip šiandien matome. Tai natūralu, bet sakykime, pačia apsiginklavimo amunicija buvo prastesnė jie? Nebuvo, iš esmės tikriausiai nebuvo, nes jie vis dėlto ir yra elitas, šitas, kurie žino, seka tendencijas, žino, su ko kariauja. Tai čia rimtas vyras 14 amžyje būtų? Patys rimčiausi vyrai būtent laiko tarp. Senovės lietuviai tikrai buvo gerai ginkluoti pagal to meto sąlygas. Tiesą pasakius, kitaip ir negalėjo būti. Pagalvokime. Jau nuo 12 amžiaus pabaigos lietuviai tampa bauginančia jėga mūsų regione. Jie puldinėja kaimynus. 13-14 amžiuose lietuviai plečia savo valstybę. Ar tai būtų galėję padaryti menkai ginkluotų bei nedisciplinuotų karių armiją? Tikrai ne. O dabar susipažinkime su viena labai intriguojančia paslaptimi. Atėjom prie nuostabaus grožio kirvukų. Jie yra ypatingi, ar ne? Tai kasdien tikrai nei kare nemosuodavo, nei miške. Tie kirvukai tikriausiai yra statuso ženklas. Kare galima pamasuoti, galima užmušti žmogus toje kirveliu. Bet jie iš esmės yra statuso ženklas, neaišku kieno, bet lietuviai jos turėjo, ką rodo ir archeologiniai tyrimai. Čia būtent matom kolegos iš Baltarusijos, Jevgenijus Lastovas, inicijuotus tyrimus, kurio metu vienam iš kapinyno aptiko įspūdingų daiktų, tikriausiai siejamus lietuvių karinių elitų. Jie sidabruoti ar ne, čia matome, ar ne, dalis? Čia matom sidabro inkrustaciją, būtent ir sidabro, vario lydinio ir vario inkrustaciją. Didžioji dalis dengtas sidabru, pats ornamentas yra vario lydinis ir su vario apkantavimu tikriausiai. Taip. Ir ten yra kažkoksai tai gyvūnas. Kas paslaptis? O gyvūnas yra paslaptis. Tas simbolis yra matomas ne tik tais ant kirvukų, bet ir ant kitų objektų. Balnakilpės, taip, ir ant jų yra. Štai čia galime mes pamatyti šiek tiek kitų rakursų. Dažnai šitas simbolis būdavo vaizduojamas ant balnakilpės. Tai iš vis, vaizduojamas tik ant to tipo balnakilpių, apie kurias mes labai mažai žinom. Iš esmės pasaulyje tokių balnakilpių be šių keturių yra dar keturios. Iš esmės, viena iš jų yra Baltarusija, dvi yra Lenkijos atsitiktinai rastos vienam iš piliakalnių ir viena saugoma Maskvoje. Jos atsitiktinės išskyrus dvi Lenkijoje, kurias irgi rastos neaiškiom aplinkybėm pakankamai. Nu, jos ne kapenė, nieko. Ir čia mes turim dvi iš Masteikių kapinyno, vieną iš Kauno karo muziejaus, šiol sunkiai identifikuotas vietovės, ir iš Baltarusijos lietuvių kapinyno senųjų barūnų. Tai čia trys yra balnakilpės ir ant visų yra šitas simbolis. Jo, kitur čia matosi yra nudegę, kadangi iš kremacijos sidabro lašeliai tik likę, bet visur yra tas simbolis, jo fragmentai. Tai kasgi čia gali būti pavaizduotas? Archeologai turi dvi nuomonės. Pirmoji,
tai yra elnės. Jei taip, tai ką jisai galėjo reikšti? Atsakymo reikia ieškoti lietuvių mitologijoje. Dainose yra minimumas devynragis elnės, kuris atneša saulę, o ant jo didžiulių ragų yra seklyčia, kurioje darbuojasi kalviai. Šis vaizdinys siejamas su naujaisiais metais, kai saulė vis aukščiau kyla ir vis labiau šildo. Tačiau yra viena aplinkybė. Elnės buvo labai svarbus akmens, o ne vėlesniuose amžiuose. Mes nukeliaujam į labai labai senus, į senojo akmens amžiaus laikus, kai čia tik ateina žmonės po ledynmečio, vadinamieji elnių. Nu, medžiotojai, augintojai, ten griežtos ribos nėra. Būtent to laikotarpio radiniuose daugiausia atvaizdų yra būtent elnio. Jis nebijotinai buvo svarbus to meto žmogaus pasaulėžiūroje. Įsivaizduokim tą žmogų toje pirmykštėje tundroje miške. Jokio, nu, nėra jokio kompo, diena sukasi gana lietai. Taigi, kas šmežuoja, kas pasirodo, tai tik kažkoks žvėris iš krūmų, iš tarp medžių. Nu, žmogus kitas, nors pirmykštis žmogus, va čia šitose, nu, ne pirmykštis, čia tas akmens amžiaus žmogus, jis gyveno nedidelėmis bendruomenėmis, šeimomis tokiomis, tai ir tie žmonės įprasti, jie gal ir netrikdė vienas kito bereikalo, ir tokia tyla ramybė, ir štai toje tyloje ramybėje įspūdis. Jau pats kontekstas, kuriame tas įspūdis yra, jis yra, na, tikrai įspūdis. Tai kaip pirmą kartą lėktuvą praskridusi pamačius, galbūt kažkas tokio, labai stipraus. Tai yra, na, miško girios valdovas. Akmens amžiaus žmogus praktiškai priklausė nuo elnio. Archeologai puikiai žino, kad prieš 11-10 tūkstančių metų žmonės tiesiog keliaudavo paskui elnių bandas, nes jos užtikrindavo jų bendruomenės išgyvenimą. Tai didžiausias žvėris miške. Nuo jo, bent jau tas senasis akmens amžiaus žmogus, nuo jo priklausė tiesiogiai. Jis jį augino, jį valgė ir iš jo kaulų pirmosius dirbinius savo darė. Tai tu įsivaizduok dabar kažkokį šaltinį, iš kurio tau ateina mašinos kompai. Nu, viskas, kuo tu gyvas, tau ateina iš to šaltinio. Vat štai prašau, ką reiškia elnės tam žmogui. Jis reiškia beveik viską. Jis nupaišai elnę, tai tu supranti, kad čia ir išsimaitinimo, išgyvenimo, ir kultūros užuomazgos, ir technologija pirmoji, jeigu turėtų minytą drožybą. Lietuvių liaudės dainose išlikęs elnio vaizdinys tikriausiai mena senus akmens amžiaus laikus. Vėlesniais laikais elnio reikšmė mažėjo. Be to, nei lietuvių mitologijoje, nei lietuvių tautosakoje neaptinkame elnio reikšmių, kurios nurodytų kokias nors sąsajas su karu. O kirvokai, balnakilpės, kalavijai rodo, jog šis simbolis privalėjo turėti ryšį su karu. Tad yra antroji hipotezė, kasgi čia pavaizduota. Ogi tauras. Ir čia mitologai turi kai ką daugiau pasakyti. Tauras yra perkūnas. Tauras yra, jeigu klausėt mitologijoj, jeigu reikia pirmo įspūdžio, didžiausio, pirmo ženklo, ryškiausio šviesos, pirmas žodis, pirmas atsakymas, tauras yra perkūnas. Žinoma, ar didikai medžiojo miške perkūną, čia truputėlį aš gal šiek tiek staptelėčiau, pradėčiau bejoti, dažniausiai semantika yra kontekstinė. Va, tam tikra situacija įsidėlioja ir joje iškart atsiskleidžia tam tikra to veikėjo, to simbolio, to daikto reikšmė, to gyvūno šiuo atveju. Tai klausimas, tarkim, arba medžioklėje miške yra gal atvirkščiai, gal, tarkim, gal aš pajokausiu, gal reiškia didikas skeldamas ginklą prieš šitokį žvėrį, tarsi nebyliai klausia, tai kas čia iš mūsų perkūnas ir tokiu atveju, tarkim, įveikdamas tokios reikšmės žvėrį, jis demonstruoja savo atitinkamą. Nu, tai, kad jis yra, va štai jis aukščiau šito, ar vadinasi, jau iš karto stato save tam tikro, nu, tarkim, piedestalo. Iš lietuvių mitologijos bei tautosakos puikiai žinome, kad perkūnas yra susijęs su kariais. Tad gal iš tiesų, čia yra pavaizduotas lietuvių karo dievo perkūno simbolis. O mes keliaukime toliau ir susipažinkime su lietuvių kariais. Jie neįsivaizduojami be savo ištikimo pagalbininko žirgo. Tai yra unikalus daiktas. Kuo jisai unikalus?
Tai yra balnas, kuris rastas Vilniaus žemutinės pilies teritorijoje, datuojamas 13 amžiaus pabaigą. Unikalus vien to, kad šis Baltijos regionės vienintelis taip gerai išlikęs balnas, kuris buvo poštas ir polichrominė tapyba ir tuo laikotarpiu, būtent kaip... Tai buvo puošnus, tai ką mes dabar matome, ten, sakykime, iš odos tas dirbinys, jisai buvo spalvotas. Kad... Ne iš odos, o būtent medinė dalis. Ai, medinė dalis buvo. Jo nugarėlė ir buvo dažyta. Nudažyta. Ornamentai, kas ten nudažyta, nežinoma. Ne nelabai matėsi, tiesą sakant. Prastas žmogus ant šito balno nejodinėjo. Nu, ne prastas, bet ir nėra iš labai elito. Tiesiog tai yra gal tiek karystė. Tai jūs norite pasakyti, kad didysis kunigaikštis turėjo prašmatnesnį balną? Be abejo, gerokai turi būti prašmatnesnis balnas negu šis. Jo, tai čia man visai neblogas atrodo. Tai dar galima įsivaizduoti, kokie buvo, kuriuos naudojo didieji kunigaikščiai. Sunku įsivaizduoti, nes mes neturim informacijos, bet ir šis neprastas. Ir čia yra vienintelis mūsų po Baltijos šitam regione balnas, kuris taip gerai yra išlikęs. Taip, nes iš vis balnai randami labai retai, ir net ne Baltijos regione, bet ir kitur. Yra. Šalia yra Prūsija, astas likučiai balno, gal 12 amžių datuojama, 11 ir... Bet ten gerokai mažiau jo ir. Ir aišku, lietuviai mėgdavo puošti žirgus. Tai liudija išlikę archeologiniai radiniai. Čia yra žirgo aprangos detalės. Kamanų apkalai, šiaip žirgo diržų. Įvairiausi nuo 13-14 amžiaus, turbūt 12 amžiaus pabaigos, iki 14 amžiaus. Kaip įvairovė, nuo gausiai inkrustuotas sidabru, nuo siaurų iki plačių, kas rodo, kaip ir šiuo atveju, kokie buvo masyvios kamanos. Betgi žemaitukai, lietuviški žirgai maži. Mažokie, bet nu, įdomu. Bet matyt, buvo ir didesnių, ar ne? Tikriausiai, nes sunku pasakyti, ar kaip žemaitukas jaustusi vat, su tokio tipo lauštukais dydžio, bet viską padaryti ir aišku, pabandyti reikia rekonstruoti ir žiūrėti. Žiūrėti kaukalę žirgo. Dabartiniam žemaitukai gal ir didesni. Bet šitie papuošalai tai rodo, kad puošdavosi ne tik tais patys kariai, ne tik tais karo vadai, bet ir žirgus papuošdavo. Be abejo, nes žirgas irgi yra statuso toks dalykas, kaip ir dabar automobilis tuninguojama. O reportažo pabaigai pamatykite įspūdingą kalaviją, kurį galbūt laikė kokio nors lietuvių kunigaikščio ranka. Tai tikriausiai lietuviškas kalavijas. Lietuvoje nukaltas? Tikriausiai geležtė ne, nes yra pats kalavijas brangus ir inkrustuota skersinuku ir boželė. Tai reiškia importavo? Geležtė, tikriausiai importavo, o rankina daryta vietoje, prabangi. Tai vienas iš garsiausių lietuviškų kalavijų vadinama Desiukiškių. Šia kalavijas iš Desiukiškių, iš kurio kilės ir vadinamas Desiukiškių kalavijų tipas, tai yra būtent nesigilinsime bruožus, morfologijai. Kelinto amžiaus šitas, kaip manoma? Apie jo datavimą yra daug visko prirašyta, bet aš asmeniškai manau, kad jis yra 14, galbūt pirmos pusės, 13, 14 amžiaus kalavijų. Tai Gediminas galėjo jo mojuoti? Galėjo, bet panašių kalavijų mojuoti. Kalavija turėjo kunigaikštis, kas dar turėjo? Tai buvo statuso ženklas, tai kiekvienas karys negalėjo turėti kalaviją. Nepamirškim, kad kalavijų buvo visokių, nuo prabengesnių ir importinių ir paprastesnės gamybos kalavijų, kurias turėjo, galėjo turėti ir paprastesnis karys. Tiesiog, o geresnės geležtės importinės, gražias inkrustacijas, aišku, turėjo tie elitiniai vyrai ir kunigaikščiai. Ir ką reiškia ženklai, niekas jau šiandien nepasakys. Būtų labai gerai, kad kas nors pasakytų, ką reiškia tie ženklai. Daug teorijų, daug interpretacijų. Taigi, senovės lietuviai buvo puikūs kariai, o šioje parodoje yra dar ne viena mįslė bei paslaptis.